Žiniuose matysite. Dėl darbo galimybių į užimtumo tarnybos Alytaus skyrių jau kreipėsi apie 60 ukrainiečių. Dešimtadalis yra tik tai registruota vyrų. Tai reiškia, atvažiuoja ir registruojasi daugiausiai moterys. Alytaus miesto švietimo įstaigas jau lanko daugiau nei pusė 100 karo pabėgėlių iš Ukrainos vaikų. 37 iš jų yra Alytaus miesto savivaldybės bendro ugdymo mokyklose ir 20 yra lopšeliuose darželiuose. Alytaus RKL GUTLT komandoje dvi talentingos krepšininkės. Sveiki, trečiadienio vakarą, eteryje Dzūkijos televizijos žinios, ačiū, kad žiūrite. Besitęsiant karui Ukrainoje, kasdien auga karo pabėgėlių srautai. Daugėja ir norinčių įsidarbinti ukrainiečių. Į užimtumo tarnybą dėl darbo galimybių jau kreipėsi apie 60 Alytuje apsigyvenusių asmenų iš Ukrainos. Suteikti darbą ukrainiečiams yra pasirengusios daugiau nei pusė 100 Alytaus miesto ir rajono įmonių. Kasdien vis daugiau Ukrainos karo pabėgėlių kreipiasi į užimtumo tarnybą. Alytuje dėl darbo galimybių į užimtumo tarnybą jau kreipiasi apie 60 ukrainiečių. Daugiausiai tai moterys. Registruotų užimtumo tarnyboje turim apie 60 asmenų. Tai maždaug 2/3 tų asmenų tikrai labai nori pradėti dirbti, dalis jų jau ir dirba. Trečiadienio užimtumo tarnybos Alytaus skyriaus duomenimis jau įsidarbino 12 ukrainiečių. Kaip žinome, daugiausiai, vat šiandien ryte kaip tik peržiūrėjau, kokie yra sudėtis asmenų registruota, tai dešimtadalis yra tik tai registruota vyrų. Tai reiškia, atvažiuoja ir registruojasi daugiausiai moterys su vaikais, tai dalis jų savaime suprantama, kol kas negali dirbti, arba laukiasi, arba turi mažus vaikus, reikia dar laiko integruotis ir susitvarkyti tą aplinką, kad galėtų pradėti dirbti. Tai šiuo metu turim įdarbintos valytoje, pagalbinių darbininkų, sandėlio operatoriumi, siuvėjomis, planuoja įsidarbinti manikiūrininkę, tai tokios pagrindinės profesijos virėjos dar. Pasak užimtumo tarnybos Alytaus skyriaus vedėjos Vilijos Maksimavičienės, dėl darbo į užimtumo tarnybą besikreipiančių ukrainiečių kvalifikacijos įvairios. Profesijos nuo, tarkim, odontologo, IT specialisto, psichologo iki asmens, kuris gyveno kaime ir visiškai nedirbo. Tai tų kvalifikacijų tikrai labai yra įvairių, tik tokie yra, tarkim, kas tu atvyksta įsilavinę žmonės, dauguma šiomis sąlygomis negalėjo pasiimti išsilavinimo dokumentų, tai čia yra problema, jie turi aukštą įsilavinimą, tačiau neturi įrodančių dokumentų, tai daugelis renkasi tada tiesiog nekvalifikuotą darbą, jiems svarbu šiame etape turėti darbą ir pradėti gauti kažkokias tai pajamas. Lietuvos darbdaviai jau paskelbė daugiau nei 5000 laisvų darbo vietų, kuriuose galėtų dirbti nuo karo bėgantys Ukrainos gyventojai. Alytuje jau užsiregistravo daugiau nei pusė 100 miesto ir rajono įmonių, kurios siūlo darbą ukrainiečiams. Dauguma, aišku, tų darbo vietų siūloma vyrams, kurių pas mus dėja registruota yra mažiausiai. Moterims daugiausiai siūlo siuvėjomis, virėjomis, pagalbinėmis darbininkėmis. Ukrainos karo pabėgėliai gali registruotis užimtumo tarnyboje ir gauti visas paslaugas, jei yra užsiregistravę migracijos departamente, naudojasi be vizų režimu, turi Šengeno vizą ar pateikė prašymą išduoti leidimą gyventi Lietuvoje. Užimtumo tarnybos specialistai per vieną darbo dieną pateiks darbo pasiūlymą, konsultuos mokymosi ar persikvalifikavimo klausimais.
paprasčiausia tvarka tai atvykti į užimtumo tarnybą ir registruotis gyvai, nepaslaptis. Ir mums yra iššūkis registruoti tos žmonės dėl, tarkim, kalbų skirtumo ir tarkim, paprasčiausių dalykų, vardų, pavardžių rašymo, tai kartais telefonu registruoti tikrai pasidaro sudėtinga, bet atvykus turint asmens dokumentą, tai tikrai galime užregistruoti kartu ir pabendrauti, kokie yra asmenų atvykimo, tarkim, tikslai, kokio darbo nori, kokios jų galimybės, kada jie norės, tai daug ką galima apkalbėti gyvai ir kartu pasižiūrėti, kokios yra laisvos darbo vietos ir tiesiog iš karto jas pasiūlyti susisiekus su darbdaviais. Užimtumo tarnyboje užsiregistravę ukrainiečiai įgyja bedarbio statusą. Nuo 11 dienos įsigaliojo vidaus reikalų ministro įsakymas dėl užsieniečių padėties, kuriuo remiantis palengvinta yra registracija užimtumo tarnyboje ir mes jiems galime suteikti bedarbio statusą. O su tuo statusu, tai savaime aišku, kad įgauna ir tam tikras garantijas. Tai gali galbūt įgyti, tarkim, rėmimą kaip darbinantis į įmonės, į sveikatos nemokamas paslaugas. Į užimtumo tarnybą visoje šalyje jau kreipėsi maždaug 1,5 tūkstančio darbo ieškančių asmenų iš Ukrainos. Alytaus miesto mokyklose ir darželiuose jau mokosi ir pirmieji karo pabėgėlių iš Ukrainos vaikai. Lankyti mūsų miesto švietimo įstaigas ukrainiečiai pradėjo nuo kovo 10 dienos. Daugiausiai vaikų iš Ukrainos šiuo metu mokosi Dzūkijos mokykloje ir lopšelyje darželyje Vyturėlis. Alytaus miesto švietimo įstaigose jau yra ugdomi 57 karo pabėgėlių iš Ukrainos vaikai. 37 iš jų yra Alytaus miesto savivaldybės bendro ugdymo mokyklose ir 20 yra lopšeliuose darželiuose. Iš 16 bendrojo ugdymo mokyklų, tokių vaikų yra 8 bendro ugdymo mokyklose, tai yra lygiai pusėje mūsų mokyklų jau yra ugdomi ukrainiečių vaikai, o lopšelių darželių ir mokyklų darželių yra mūsų iš viso 15 įstaigų, tai iš 15 įstaigų yra 10 įstaigų jau vaikučiai ugdomi pagal iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programas. Taip pat yra vaikai, kurie yra ugdomi Alytaus profesinio rengimo centre, kurie mokosi profesijos ir stengiasi įgyti vidurinį išsilavinimą, tai tokie du vaikai yra. Ir taip pat yra du asmenys, pareiškę norą, jauni asmenys studijuoti Alytaus kolegijoje. Šiuo metu dėl procedūrinių dalykų jie dar nėra tapę studentais, tačiau jau konsultacijos vyksta ir tie du jauni žmonės irgi turi ryšį su Alytaus kolegija. Taip pat Alytaus švietimo įstaigose jau įdarbinti ir du pedagogai. Tiesa, jie įdarbinti ne mokytojais, bet mokytų padėjais, kad tiesiog vaikams iš Ukrainos jie padėtų, nes čia ir kalbos dalykai yra, be to yra organizuojamas net ir nuotolinis mokymas, kada Ukrainoje esanti mokykla dirba su tais vaikais, kurie yra čia Lietuvoje, Alytuje ir jie yra ugdomi, taip konkrečiai vyksta Likiškėlių progimnazijoje. Daugiausiai vaikų iš Ukrainos šiuo metu mokosi Dzūkijos mokykloje ir lopšelyje darželyje Vyturėlis. Pasak Vytuolio Valūno, mokyklų bendruomenės geranoriškai ir šiltai pasitinka nuo karo savo gimtojoje šalyje pabėgusių ukrainiečių vaikus. Tai pirmiausia, tai visos mokyklų bendruomenės labai šiltai pasitinka ukrainiečių vaikus, karo pabėgėlių iš Ukrainos vaikus. Tikrai visi labai nori geranoriškai padėti, jie visur yra šiltai priimami. Na ir žinoma, reikalinga tiem vaikam ir psichologų, ir kitų švietimo pagalbos, specialistų pagalba, konsultacijos, tai tiem dalykam yra skirimas dėmesys. Nu, mes juk suprantam, kad ypač iki mokyklinio amžiaus vaikai, kada vaikai mažiukai, netgi patys, jeigu atvedam lietuvių, ką mažą vaiką, kuris pirmą kartą patenka į svetimą aplinką, tai jam būna iš tikrųjų labai sunku adaptuotis. Arba jeigu reikia, pavyzdžiui, pakeisti visai mažam vaikui grupę ar įstaigą, tai jau būna problemų. O ką čia kalbėt, kada tie vaikai jau yra patyrę tokius išgyvenimus,
na, žmonės dalis, kurie nugyvena visą gyvenimą su tokiais dalykais, niekad gyvenime nebūna susidūrę, o tai jau turėjo išgyventi tie vaikai, kurie matė to karo baisumus. Tai taip, kad jie tikrai yra sutinkami šiltai, jiems suteikiama visa reikalinga pagalba, tame tarp ir socialinė pagalba, turiu omeny nemokamą maitinimą, aprūpinimą mokymo priemonėmis, savivaldybė tarpininkauja sprendžiant apgyvendinimo ir įdarbinimo klausimus, nes Alytuje jau ir veikiantis verslo skyrius, kuris irgi rūpinasi, kad būtų pasiūlytas darbas. Tai taip, kad šitie procesai vyksta, aišku, jie nėra tokie labai greiti, bet kiekvieną dieną jų vis daugėja tų vaikų ir pabėgėlių iš karo Ukrainos. Alytus į mokyklas ir darželius priims tiek ukrainiečių vaikų, kiek reikės, teigia Alytaus miesto švietimo ir sporto skyriaus vedėjas. Tiek, kiek reikės, tiek ir priimsime. Mes esame pasiruošę daryti viską taip, esame parengę planą, turime įvairius variantus, nuo įvykių priklausys ir sprendimai. Tiesa, ne visi sprendimai priklausys Alytaus miesto savivaldybės administracijai. Pavyzdžiui, norint atidaryti naują grupę, tai reikalingas Alytaus miesto savivaldybės tarybos sprendimas. Mes turim parengę planą ir tą planą įgyvendinsim pagal situaciją, jeigu to reikės. Kiek reikės, tiek vaikų ir bus priimta. Alytuje naujojoje gatvėje esančiame prekybos centre nenustatytos tapatybės asmuo pasiėmė įvairių prekių už daugiau nei 130 eurų ir pasišalino. Nuotraukose matomas vyras gali turėti tyrimui reikšmingos informacijos susijusios su šiuo įvykiu. Asmenys žinančius ar atpažinusius užfiksuotą vyrą policija prašo pranešti skubiosios pagalbos telefonu 112. Kovo 14 dieną apie 12 valandą pastebėta, kad Alytaus rajone Alytaus kaime sudegė 4 požeminiai šiukšlių konteineriai, bei apdegęs informacinis stendas. Įtariamas padegimas, nuostolis nustatinėjimas, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Kovo 14 dieną apie 10 valandą Varėnos rajone Senosios Varėnos kaime įmonės teritorijoje iš matymo pažįstamas asmuo nulaužė ant teritorijos įvažiavimo esantį pakeliamą užtvarą. Nuostolis tikslinamas, įvykis tyrimas. Kovo 15 dieną apie 15 valandą Druskininkuose Čiurlionio gatvėje gaivinant mirė ant šaligatvio nukritęs vyras, pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Vykusėme 7bet snaiperės konkurse užtikrintai pasirodžiusi Alytaus RKL GUTLT gynėja Rita Žilinskaitė tapo taikliausia B diviziono krepšininkė. O naudingiausia B diviziono vasario mėnesio krepšininkė pripažinta Ieva Knyzienė. Užtikrintai pasirodžiusi Alytaus RKL GUTLT gynėja Rita Žilinskaitė tapo taikliausia Huawei moterų lygos B diviziono krepšininkė. Ji nugalėjo Druskininkuose neodentą karalienės taurės renginyje organizuotame 7bet snaiperės konkurse. Žaidėja pirmajame etape tarp 12 dalyvių surinko 16 taškų, o finaliai įmetė 15 ir įveikė Kauno Žalgirio atstovę. Rita Žilinskaitė šį sezoną B divizione tritaškius realizuoja 41% taiklumu. Ji vidutiniškai renka po 22 taškus ir yra rezultatyviausia B diviziono krepšininkė. Dar viena Alytaus RKL GUTLT krepšininkė Iva Knyzienė pripažinta naudingiausia B diviziono vasario mėnesio krepšininkė. 28 metų centro puolėja praėjusį mėnesį per 3 rungtynės vidutiniškai žaidė po 31 minutę, pelnė po 16 taškų, atkovojo po 15 kamolių ir fiksavo 32 naudingumo balus. RKL GUTLT krepšininkės praėjusį mėnesį žaidė 5 rungtynes, laimėjo visas ir pratęsė pergalių seriją iki 10 iš eilės ir šiuo metu pirmauja B divizione. Netrukus rytdienos orų apžvalga. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero vakaro. Ketvirtadienio naktis bus giedra, krituliams kristi nebus iš ko. Vėjas pūs iš pietryčių, bet nestiprus. Dieną anticiklono centras, darantis įtaką mūsų orams, suksis netoli mūsų šalies, todėl diena bus giedra ir sausa. Pūs vidutinio stiprumo pietryčių vėjas, 6-11 metrų per sekundę greičiu.
Artimiausią naktį Alytuje bus 4, Vilniuje 3, Kaune 1 laipsnis šalčio. Klaipėdoje temperatūra svyruos apie 0. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Kaune numatoma 6, Vilniuje 5, Klaipėdoje 7 laipsnių šiluma.